Sulaukia dar vienos Katino žinių laidos iš Norvegijos. Iš Norvegijoje gyvenu virš 18 metų. Skaitau norvegišką spaudą, žiūriu, ką norvegai rašo internete pas save. Ir darau tokias savaitinės laidas. Tai praeitą savaitę buvau atostogus, išvažiavęs į Prancūziją. Apie savo įspūdžius papasakosiu laidos pabaigoje. O dabar pradėkime apžvelgti tai, kas įvyko Norvegijoje per paskutinę savaitę su trupučiu. Tai pradėkime. Pirmas dalykas yra tas, kad Kinder produkcija, kaip Kinder kiaušiniai ir Kinder kiti produktai, juose buvo aptikta salmonelės ir viskas baigėsi tom, kad Belgijoje esantis Kinder fabrikas buvo uždarytas, nes tiek Britanijoje, tiek Norvegijoje, tiek kitose valstybėse žmonės užsikrėtė salmonelėm nuo Kinder produkcijos, tai būkite atsargus. Tokia naujiena. Kita naujiena yra apie Breiviką. Jis atsidėjo 10 metų ir padavė apeliaciją, kad jį paleistų lygtinai. Ir kaip čia sako Breiviko cirkas, Breiviko cirkas yra tas, kad jisai padavė apeliaciją, jam aišku atmetė ją ir jisai gali apeliaciją teikti kasmet. Ir valstybės advokatas sako, kad tai yra cirkas ir kad Breivikui nereikėtų to daryti kasmet, kad gal kas 3 metus ar kaip, nes nu, nieks jau nepaleis anksčiau laiko. Norvegai rašo apie kontraceptinės tabletės vyrams. Klausimas skamba taip, kaip toli mes esame nuo kontraceptikų vyrams. Ir čia rašoma, kad nuo 70 metų buvo bandomos tokios tabletės, jos bandomos buvo su peliukais. Ir kad peliukai, vartodami tas tabletės 99% jos buvo efektingos. Ir nustojus vartoti, reiškia, vėl peliukai galėjo apvaisinti pelytės ir turėti mažų peliukų. Tai va, tai tas dabar toks dalykas yra ruošiamas vyrams, kaip sakyt, ne tik moteris galės naudoti. Sveikatos ministrė pasakė, kad apie 30% vaikų turi rimtų, 30% daugiau negu prieš tai vaikų turi rimtų psichikos sutrikimų dėl dviejų paskutinių metų įvykių. Ir kad reikia kažką daryti ir jinai bandys spręsti tą problemą. Tai tokia naujiena. Pagaliau atsirado nauja koronaviruso mutacija. Jinai pastebėta Didžiojoje Britanijoje. Tas naujas variantas vadinasi XE, kaip koks automobilis XE, XLS. Tai vat, naujas variantas vadinasi XE. Jisai, reiškia, atėjo iš omikrono variantų BA1 ir BA2 ir išėjo XE. Tai va, tai jis yra 10% labiau užkrečiamas negu omikronas ir pagaliau mes turim naują variantą, taip ilgai lauktą, su kuriuo sveikinam visus. Nebus streikuojama šiais metais statybų sektoriuje dėl to, kad profsąjungos susitarė kelti algą tiek, kiek žmonės norėjo. Galėjo, reiškia, streikuoti 6100 statybos darbuotojų, bet taip kaip profsąjungos susitarė, tai streiko nebus. Girdėjau, kad seselės irgi medicinos bandys streikuoti, jeigu nesutars, tai žiūrėsim, tikėkime, kad sutars, bet šitie, reiškia, sutarė. Čia tokia naujiena, aš ją pažymėjau dėl to, kad šį kartą pasižymėjo Latvijos Respublikos piliečiai, o ne Lietuvos, kaip dažnai anksčiau būdavo.
Kalba eina apie tai, kad Bergeno regione gyvenanti Latvijų pora 40 metų gavo 2 metus ir 9 mėnesius kalėjimo dėl to, kad jie nusiemė grinais apie 5 milijonus kronų Norvegijoje ir Lietuvoje ir Latvijoje. Ir taip reiškia, dar gavo baudų iš valstybės apie 500 000 kronų ir kad tai buvo, reiškia, nesumokėti mokesčiai ir jie vat tuos 5 milijonus įsisavino, taip sakykim, ir juos pričiupo. Čiagi straipsnis yra apie tai, kad pagaliau vyriausybė leido statyti vėjo jėgainės ant žemės, ne tik jūroje. Reiškia, buvo 3 metams sustabdyta jėgainių statyba ant žemės ir dabar vėl leido. Matomai tai susijęs su elektros trūkumu. O čiagi toksai linksmas yra reportažas apie karališką šeimą, kuri kaip ir kasmet savo velykas praleidžia Hitoje, kuri yra virš 1,5 km aukštyje kalnuose. Ir jie pasidėjo, matot, ir gėlytės tas geltonas, kaip velykinės, ir maistelę turi čia atsinešę. Nu tai va, tai reiškia, jie sveikina norvegų tautą ir sako, kaip jie, reiškia, švenčia velykas. Tai va, karalius su karalienė. Taip tas dalykas visas atrodo. O čia kalba eina, va, tokie vartai yra, reiškia, į tos hitos, kurioje jie yra. Tokie paprasti norvegiški vartai, taip atrodo pati hita. Tai va, apie tai yra rašoma. Tada yra tokia žinia, kad norvegai nori toliau, reiškia, ieškoti telkinių naftos telkinių ir kad kažkoks tai čia dabar yra jiems problemėlė, kad taip kaip jie nori ieškoti telkinių tų naftos naujų, tai prasilenkia su konstitucija ir bus matyt, kaip jie tą dalyką spręs, bet kol kas yra taip, kad pagal konstituciją negali ieškoti naftos ten, kur jie nori ieškoti. Įvyko toks dalykas, aš apie tą dalyką girdėjau pats asmeniškai, tai vat prieš kokius 2 metus, bet čia konkrečiai yra rašoma apie tai, kad vienas Norvegijos bankas, banko 2 darbuotojai yra suimti 4 savaitėm dėl korupcijos ir sukčiavimo. Kas įvyko? Tai reiškia 2 vyrai, dirbantis banke, tarp 20 ir 30 metų amžiaus. Jie bankui pateikdavo suklastotus dokumentus apie žmonių pajamas, kurie norėdavo gauti paskolas. Ir žmonės turėdavo mažesnės paskolas, pajamas, negu reikia gauti tom paskolom. Bet už tam tikrą mokestį dokumentai būdavo padaryti taip, kad žmonėms duodavo paskolos daugiau, negu jie galėtų gauti iš tikrųjų. Ir mano toksai vienas kaimynas, kažkada gyveno šalia Lenkas, jisai kaip tik tokiu būdu ir nusipirko namą, kaip man pasako, nežinau, kiek jis ten prikūrė, kiek teisybės buvo, bet kaip jisai sakė, kad kažkokiam žmogui davė kažkokią sumą pinigų ir jam bankas davė žymiai daugiau, praktiškai 2x daugiau paskolos, negu jisai būtų galėjęs gauti šiaip pats, jeigu eitų. Nu ir jis taip nusipirko namą. Tai skandinaviškai bankai turi visokių, kaip sakyt, darbuotojų pas save ir vat kai kurios pričiumpa ir vat būna tokie dalykai. Čiagi toksai reportažėlis paprastas linksmas apie skraidantį Batmaną lėktuve. Tai vyko Filipinuose. Šikšnosparnis įskrido į lėktuvą ir jį bandė gauti tie žmonės ir pagavo. Viskas baigėsi laimingai. Kai aš pamatau tokius vaizdus, man visą laiką būna tokia mintis, o kas būtų, jeigu jis įskristų į turbiną, pavyzdžiui, arba paukštis, bet ačiū Dievui, viskas baigėsi gerai. Keleivis pagavo jį ir tiek žinių, šikšnosparnis nesužeistas. Vyriausybė Norvegijos nori daryti tokį dalyką, kad tie žmonės, kurie yra nedaug uždirbantis, kad jiems reiškia padėti savo būstą padaryti labiau ekonomišką, taip sakykim, kad mažiau reiktų šildymui išleisti pinigų. Tai vyriausybė rems tokius gyventojus.
Čia toksai straipsnis, kuris išeina visą laiką prieš šventes ir aš aišku suprantu, kodėl taip yra rašoma, bet man truputėlį liūdna yra. Rašoma yra apie Vinmonopolio to darbo laiką, Velykų laikotarpį. Vinmonopolio tai yra ta tokia valstybinė parduotuvė, kuri parduoda alkoholį. Ir kai visą laiką apie tai rašoma yra, tai man toks jausmas susidaro, kad žmonėms yra labai svarbu pagert, netgi vat, yra visos valandos išvardintos, kada kas dirbs. Ir kad žmonės daugiau nieko nežino išskyrus gėrimą, aišku, taip nėra, bet visą laiką yra tas akcentuojama, kada jisai dirbs, kada galima bus nusipirkti alkoholio. Gal čia susijęs su žmonių valdymu, kad girtų žmonės lengviau valdyti, nežinau, bet apie tai norvegai rašo ir kodėl nerašo, pavyzdžiui, kada dirba kitos įstaigos, bet vat, alkoholio pardavimas, kada dirba, yra labai labai svarbu. Toks dalykas yra Europoje, kad žmonės, kuriems yra 18 metų, jie gali nemokamai keliauti traukiniais Europoje, jie gali dalyvauti loterijoje, kur bus išdalinta 70 tūkstančių bilietų, iš jų 760 bilietų bus skirti Norvegijos jaunimui. Jie gali dalyvauti tam tikroje loterijoje ir laimėti tuos bilietus ir nemokamai traukiniais keliauti po Europą. Tai, kaip sakyt, skatina, kaip čia parašyta, draugystė tarp valstybių. Tai vat, Norvegai šiais metais irgi gali dalyvauti. Toksai straipsnelis. Rašoma ir apie tai, kad naftos išgavimo įmonės turėtų įvertinti užterštumo rizika, taip sakykime, gal kad reiškia temperatūra kyla 1,5 laipsnio į metus, ten globaliai, bla bla bla, ir kad prieš siurbdami naftą būtų gerai įvertinti, kiek jinai užterš gamtą ta įmonė, kuri reiškia siurbtą naftą. Norvegija ruošiasi, kaip čia pavadintas, naujam atominiui scenarijui, kitaip sakant, atominiam įvykiui kažkokiam. Parašyta čia pažymėta yra Rusų invazija į Ukrainą, viena iš eilučių, tai yra šeši scenarijai galimi, o dabar yra dar septintas sugalvotas, kas bus, jeigu bus. Tikėkime, kad nieko nebus, bet Norvegija apie tai rašo, kad jie turi septynis planus. Nežinau, kiek Lietuva turi planų ar kitos valstybės, bet Norvegija pasakė, kad turi septynis planus. Yra kasamas tunelis, kurioje atšaka eis nuo Maerštujos stoties į Fornebiu. Darbai užtruks kelis metus, didelis čia projektas, labai labai viskas bus gerai, kai pastatys viską. Bet žmonės kalba, kad bus išleisti milijardai norvegiškų kronų šito metro statybai, tam, kad gyventojai sutaupytų 5-10 minučių ir kad sako, kad tai yra nesąmonė išleisti tiek daug milijardų. Tam, kad žmonės taupytų 10 minučių važiuodami, reiškia, iš Fornebių į miestą. Bet aš manau, visą laiką gerai yra statyti, negu žiūrėti, kaip pinigai nuvertėja arba išleidžiami yra be tikslo, o pastatysi tą tunelį, kaip sakyti, ir jisai bus plius minus amžinas. Tai statybos yra gerai, plius Norvegai pinigų turi, bet va, tokios diskusijos. Rašoma ir apie tai, kad iš Ukrainos siaučiant karui bėga ne tik žmonės, bet ir žvėriukai. Žmonės pasiema su savimi gyvūnus, apie 380 gyvūnų pasiema, tai aišku, pagrindė yra šunys, katės, ežiukai, visokie kiti naminiai gyvūnėliai ir kad jų norvegai neturėtų kai kurių įleisti į Norvegiją, nes jie netitinka norvegiškų standartų ir yra tam tikros rūšys ir uždraustos Norvegijoje, bet taip kaip vyksta karas, Norvegijos visus priima ir kol kas užmergia į tai akis, nes visi supranta, kad karas kažkada baigsis ir visi pabėgėliai su žvėriukais grįš atgal namo. O norvegai čiagi rašo apie tai, kad jie šiaurėje, Finmarke, turi sieną su Rusija, kur matot ir gatvės yra rašomos ir rusų kalba, ir norvegų kalba. Ir norvegai čia sako, kad anksčiau mes turėjom kaimynus, kuriais galėjom pasitikėti, o dabar po įvykių Ukrainoje mes nelabai galime jais pasitikėti, tai yra rusais. Tokia nuomonė dabar yra. Suomiai visgi nutarė lygtais stoti į NATO. Nežinau, kada tai vyks, bet prieš tai Suomiai nestojo ir sakė, kad nestos, dabar jie visgi galvoja stoti. Ir lygtais švedai kalba, kad gal stos ir
Norvegai čia klausia, ką tai reiškia Norvegijai, kai bus įstoję švedai su suomiais. Čia daugiau neparašyta, ką tai reiškia Norvegijai, bet tokį klausimą užduoda. Nu, tikėkime, kad viskas gerai bus Norvegijai, jeigu kaimynai įstos, bus matyt. Dabar prasidėjo mokesčių grąžinimas žmonėms. Taip pat tie žmonės, kurie sumokėjo per mažai mokesčių, jiems reikės damokėti valstybei. Tai rezultatai yra tokie, kad 2,7 milijono žmonių gaus iš valstybės atgal truputėlį. Tiksliau, sumokės daugiau. Ne, palaukit. Taip. 2,7 milijono reiškia gaus iš valstybės išmokas, truputėlį per daug permokė, o 1 milijonas turės sumokėti valstybei trūkstamą sumą. Tai va, čia matot labai gerai matosi skaičiai, kad 2,7 ir 1 milijonas tai yra 3,7 milijonai žmonių Norvegijoje. Aš taip suprantu, yra dirbančių. Viso yra 5,4 milijonai gyventojų. Tai va, šitoje vietoje labai būtų gerai atsiminti šitus skaičius, kad Norvegijoje yra 3,7 milijonai gyventojų, kurie dirba. Tai va, o tie, kur nedirba, reiškia, išeina pensininkai, moksleiviai ir bedarbiai. Tai va, norvegai mėgsta visaip skaičiuoti tiek bedarbystės procentus, tiek kitus dalykus. Tai va, čia tiksliai matosi, kiek žmonių yra dirbančių Norvegijoje. Ta skaičių galima atsiminti ateityje, nes jais yra manipuliuojama kartais. Rašoma apie tai, kad daugiausiai netikros informacijos yra pateikiama tik tokia, ypač apie karą Ukrainoje. Kaip aš sakau, visi meluoja, tai va tik tokios yra ta vieta, kurią pasitikėti reikėtų mažiausiai. Vėl žmonėm yra taip gražiai pasakoma, kad dabar tokia yra koronos situacija ir kad mes esame naujoje fazėje, bet pandemija toli gražu nesibaigia. Tai taip primenama yra. Norvegai taip pat sako, kad ES yra geriausias klimato stogelis, kurį jie turi, taip sakykime, ir kad Norvegai pasiruošia toliau, reiškia, keliauti žalios ekonomikos kryptim. Tai vat po Europos stogeliu. Norvegų Equinoras, tai buvęs Statoilas, gavo žalią šviesą Kanadoje ieškoti naftos, ten sudėtingos tokiose vietovėse, reiškia. Tai vat norvegai tenai ieškos telkinių. Sasas tuo tarpu per kovo mėnesį perskraidino 1,4 milijonai keleivių, kas yra labai daug. Tai vat. Čia rašoma tokį dalyką, kad daug žmonių gauna tokias keistas padaro tokius nusikaltimus ir kad tas skaičius kyla ir kad tai susiję truputėlį su žmonių IQ lygių, taip sakykime, ir kad tokie žmonės, jie būna priverstinai prižiūrimi, taip sakykime, jie būna ne kalėjime, bet juos prižiūri ir kad jie reikalauja priežiūros, kad reikia juos, nu, prižiūrėti, bet nesodinti kalėjimą. Ten tokie keisti kažkokie nusikaltimai. Taip, policija tuo tarpugi praneša, kad labai didelės yra problemos su norvegiškų pasų ir ID kortelių gamyba dėl karo Ukrainoje. Tai vat žmonės, kurie nori pasidaryti pasus, jie turi dabar žymiai ilgiau laukti. Ir panašu, kad kuo toliau, to daugiau reiks laukti. Jungtinės tautos praneša, kad bus labai didelis kainų šuolis maistui. Čia rašo, kad kainos pakils 22-17%. Tiksliau, pakilo jau nuo vasario mėnesio, nes viskas susiję su karu Ukrainoje, kad Rusija ir Ukraina labai daug, reiškia, visko augino. Šiais metais panašu, kad tik Rusija augins. Ir girdėjau, kad nuo šio pirmadienio Vokietijoje, Lidle, pavyzdžiui, pomidorai pabrangs 30%, nu ir kiti maisto produktai pabrangs ženkliai, kai kurie iki 50%, kai kurie 20-30% kol kas. Tai vat taip yra su pinigų nuvertėjimu ir su kainų stygiu. Šitą voverį įdėjau tiesiog, nes jinai yra man graži. Pas mūsų voverė kartais atbėga į namus, čia, nu, ne į namus, o į verandą paėsti, tai voverė yra gerai. Čia toksai yra video reportažas apie tai, kaip Voi yra tokia paspirtukų bendrovė Norvegijoje, gal jinai yra ir Europoje, nežinau, kad jie nori instaliuoti video kameras į savo paspirtukus.
Nes tos kameros bus, reiškia, jos viską filmuos, kaip tu važiuoji, kur tu važiuoji. Pavyzdžiui, jeigu tu važiuoji ten, kur negalima važiuoti, nu tarkim, šaligatviu. Va čia ir parodoma yra, kad moteris važiuoja ten, kur galima, dešinėje, o vyras kairėje šaligatviu ir jo paspirtukas pradeda pypsėti. Ir nes mato, reiškia, kad tu ne ten važiuoji. Ir norvegų vyriausybė sako, kad jie skeptiškai žiūri tą dalyką, nes sako, kur bus, reiškia, visa informacija kaupiama, kas ją galės peržiūrėti. Tai paspirtukų vadovai tie sako, kad jinai bus iškart ištrinama. O vyriausybė sako, kad tik teise, taip sakykim, policija gali užsiimti tokiu filmavimu visko ir sekimu, ir kad nu, bus matyti, kaip čia yra. Aš iki šiol nesupratau, ar čia tik bandomasis toksai padarimas, ar jie jau yra su kameromis. Bet vat yra jau apie tai kalbama, kad keli žmonės yra žuvę važiuojant su paspirtukais gatve, kiti padaro tam tikrų nusikaltimų, pabėga iš įvykio vietos. Tai vat yra nutarimas toksai paspirtukų, bent jau tos bendrovės, įdiegti kameras, kurios neva pagerins saugumą viso ko. Tai nežinau, ar čia bus tas leistas dalykas ar kaip, bet apie tai jau yra toksai reportažas. Norvegų policija nežino, ką daryti iš tikrųjų, nes yra tokia situacija įdomi, kad tie norvegai, kurie yra nuteisti už seksualinius visokius tai nusikaltimus, jie automobiliais važiuoja į Ukrainą ir veža vaikus, reiškia, į Norvegiją pas save. Ir kai policija juos sustabdo, policija nelabai, nu, negali nieko padaryti jiems, nes jie, reiškia, buvo nuteisti už sunkius seksualinius nusikaltimus, atsėdėjo, kaip sakyti, ir viskas su tais žmonėm kaip ir prieš valstybę, prieš įstatymą yra gerai, bet iš kitos pusės nu, turėtų būti kažkokia tvarka, kad žmonės, kurie nuteisti už tokius nusikaltimus, negalėtų vežti vaikų savo automobiliuose, reiškia, kur tai bebūtų. Ir policija sako, kad nu, mes esame tokioje situacijoje, kad mes sustabdom automobilį ant sienos, matom, kad grubiai sakykim, pedofilas buvęs ar esamas, nežinau, ar būna buvusių, veža tuos vaikus, bet taip kaip jis jiems nieko dabar nedaro, tai mes kaip ir nieko negalim jam padaryti. Ir sako, kad turėtų būti tvarka, kad pedofilai, taip pavadinkim, arba kiti iškrypėliai, kurie turi tam tikrą istoriją, negalėtų vežti vaikų, bet kol kas veža. Čia rašoma ir apie tai, kad karaliaus rūmų, taip čia pavadintas šefas, vadovas, jisai, man atrodo, jinai moteris, jinai atsistatydina po 14 metų darbo ir kad jinai dirbs kitą darbą. Kas yra įdomiausia, kad, kaip jau minėjau anksčiau, Norvegijoje labai labai yra daug laisvų darbo vietų. Bedarbystė yra nepaprastai maža, yra ten gal 2,2%, kas yra labai labai mažai. Asmeniškai aš irgi vat, ieškojau paskutiniais mėnesiais darbo, tai šiuo metu vat, būtent aš turiu 4 darbo pasiūlymus. Ir niekada tiek daug nebuvo darbo pasiūlymų, jie nėra kažko labai stebuklingi ar kaip, bet nu, kaip sakyti, darbas yra darbas, man viskas gerai tinka. Bet esmė, kad aš jau pasirašiau kontraktą, pradedu dirbti po 2 savaičių, viskas yra gerai, bet turiu 4 darbo pasiūlymus. Tai vat, čia irgi vat, išeina, reiškia, iš tokio labai gero darbo žmogus, nežinau kodėl išeina, ar su sveikata negerai po marmalų, ar šiaip laikas atėjo išeiti, bet pastebėjau, kad labai daug yra laisvų darbo vietų. Ir pavyzdžiui, irgi sturtingite, taip vadinamam Seime, šiuo metu reikia vieno vairuotojo, niekada nemačiau skelbimo, kad reikėtų vairuotojo, ir reikia vairuotojų vadovo. Tai va, tai yra tam tikros pozicijos, kuriuose žmonės, kai pradeda dirbti, tai jie išeina tik kai arba numiršta, arba kai pensija išeina. O dabar tokių yra darbo skelbimų, kad, nu, aš anksčiau niekada tokių nemačiau. Tai va, tai čia vienas iš tų pavyzdžių, kaip dabar galima pakeisti darbą, jeigu kažkas turi tam tikras kompetencijas, tai atsilaisvina tokios vietos. Čia yra Norvegijos, kaip pavadinti, karo ministras, ne karo. Krašto apsaugos ministras būtų taip gal lietuviškai. Jisai sako, kad reikia, jis kaip čia pasitai įjungęs aliarmą dėl situacijos kariuomenėje.
Ir jisai sako, kad viskas čia blogai kariuomeniai, kad trūksta pinigų, kad to nutrūksta, bla bla bla, viskas taip labai labai nepasiruošia viskam. Ir čia šiandien, nes tai jisai kalbėjo ketvirtadienį gal, o šiandien išėjo toksai straipsnis, kad tas pats, reiškia, krašto apsaugos ministras atsiprašo už seksualinius ryšius su labai jauna mergina. Nu, jinai tokia nelabai buvo jauna, jinai buvo 18 metų, tas įvyko dalykas 2005 metais. Kai jinai dar ėjo į mokyklą ir buvo 18 metų, jinai atsikraustė į Oslą, jisai su jie tenai matomai pasibirbino ne kartą ir nedu gal. Ir kaip jisai sako, čia aš peržengiau visas ribas. Nežinau, ką jisai padarė blogo, nes nu, man atrodo, 18 metų viskas gerai. Nu, čia panašiai kaip Anušauskas. Irgi su dukra gyvena, apsaugok viešpatė. Tai va, tai čia analogiška situacija ir jisai iš karto atsistatydino ir reiškia toksai va. Nežinau, su kuo tai susiję, bet ta mergina buvo visą laiką ir tik dabar jinai pradėjo kalbėti. Gal reikėjo pakeisti tą ministrą, nežinau, bet jisai labai greit atsistatydino, be jokių užlaikymų, taip sakykime. Finansų ministras Norvegijos pasakė, kad jie mažins tam tikrus mokesčius, nu, įves tam tikrą mokestį, reiškia, naftos, kad pasakojo ko, kad mažos įmonės galėtų lengviau ieškoti naftos. Čia taip skamba, tai visi dabar ieško naftos kažkodėl. Tai. Taip, čia kalbam apie tai, kad norvegų jaunimas, palyginus su tai, kaip buvo prieš metus, tai dabar jisai mažiau domisi, reiškia, klimato visais pasikeitimais, o žymiai labiau jiems dabar įdomiau, kas vyksta Ukrainoje ir kas vyksta su krize, kurie ateina. Tai vat jiems dabar jau pirmoje vietoje kiti truputėlį dalykai. Rašoma apie tai, kad bus, čia rašoma apie vaikų darželius, bet toks straipsnis buvo ir apie mokyklas, kad privačios mokyklos ir privatus vaikų darželiai turės atitikti tam tikras taisyklės. Pavyzdžiui, jie negalės imti paskolų nei iš bankų. Ir kad, reiškia, keičia truputėlį taisyklės, jos bus griežtesnės, kad būtų privatus mokyklos ir privatus darželiai, dėl to, kad taip išeina Norvegijoje, kad daugėja privačių mokyklų ir darželių vaikų, o valdiškų mažėja. Tai vat, kad nebūtų viskas, kaip sakyt, vienose rankose. Tai vat, tai bandoma, reiškia, valstybė įsikiša ir truputėlį reguliuoja tą dalyką, kad nebūtų austėjos variantas. Tai vat, truputėlį stabdo tą dalyką, žiūrėsim. Osle yra toksai reptilijų parkas, kuris veikia nuo 18 metų ir pasirodo, jisai veikia nelegaliai. Ir jį dabar bandys uždaryti dėl to, kad jie neturėjo invalidams skirto tualeto, neturėjo skirto privažiavimo, taip sakykime, invalidams. Nu, gal dar kažkokie buvo pažeidimai, bet vat, po 4 metų visgi vyriausybė suprato miesto valdžia, kad jisai veikia nelabai legaliai. Čiagi toks dalykas yra, Norvegijai, kai turi elektrinį paspirtuką, jis negali važiuoti greičiau kaip 20 km per valandą greičiu. O čia toks yra fokusas, Marokusas parduoda elektrinį paspirtuką, reiškia parduoti jį yra legalu, bet naudoti yra nelegalu. Kodėl? Dėl to, kad jis gali važiuoti iki 100 km per valandą greičiu. Nu ir čia prasideda debatai, reiškia, pardavėjas sako, aš parduot galiu ir, reiškia, nereikia važiuoti taip greitai su juo, bet aš pats mačiau, kaip paspirtukai važiuoja ir automobilius lenkia mieste, tai neužkliūkite, reiškia, su tokiu pirkiniu, nes sustabdžius policiją ir patikrinus, kokiu greičiu jis gali važiuoti. Va, netgi parašyta, kad maksimalus greitas 100 km per valandą yra neleistinas, bet jis gali važiuoti, reiškia, bet, nu, nevažiuokit. Tai va, atsargiai su tais paspirtukais, nes bauda bus tokia, kad ojojoj. Navas vėlgi pasižymėjo tuom, kad čia, reiškia, paskaičiavo Navas, kad nuo 2015 metų iki dabar apie 500 asmenų gavo per mažai išmokų iš Navo. Navas tai yra kaip darbo birža, taip sakykim, kad kai kuriems išmokos netgi yra apie 100 tūkstančių kronų per mažai išmokėta. Buvo čia toks skandalėlis su Navu prieš metus du gal, kai buvo daug žmonių ten, gal keli šimtai žmonių. Pensininkų, man atrodo, pagrindė, arba gal ir bedarbių, kurie, jo, ten su bedarbiais, man atrodo, buvo didesnė problema, kad Navas pasakė, kad jie negalėjo būti užsienyje tuo metu, kai gaudavo išmokas.
Ir jie turėjo išmokėti valstybei dideles sumas, kai kurios sumos siekė ir 500 000 kronų. Kai kurie žmonės buvo nuteisti, šiaip daug žmonių buvo nuteista, nežinau tik tai ar realia laisvės atimimo bausmė ar ne. Ir po to tie žmonės padavė vyriausybę į valstybę į teismą ir teismas išaiškino, kad Navas buvo neteisus tuos žmonės nuteisdamas ir priteisdamas jiems baudas. Tai vat su Navu reikia, kaip aš sakau, viską tikrinti, su Navu vat visko būna ir dabar vėl įvyko toks dalykas, tai reikia labai žiūrėti ir nepasiduoti. Straipsnis, kuris man sukėlė šypseną, kalba eina apie tai, kad kaip čia parašyta, štai kiek daug atpigo maistas. Nežinau, kiek jisai atpigo ir kur jisai atpigo. Dabar buvau Prancūzijoje, tai viskas taip pabrango, kad man pasirodė, kad Norvegijoje šiek tiek pigiau negu Prancūzijoje. Tai vat, nuotraukos čia gražios, bet aš nematau niekur, kad kažkas būtų atpigę. Aš matau tik tai, kad kainuoja tiek pat, bet rašo, kad atpigo kažkas. Čia truputėlį irgi susijęs su dvigubais standartais. Tai vat, to karo akivaizdoje, kuris dabar vyksta, norėjau pasakyti, kad vat, pavyzdžiui, Olandams liepiama, reiškia, atsiprašyti už tai, kad jie bombardavo Iraką 15 metais, nužudė 85 civilius, reiškia, kai buvo ten bombarduojama ir, reiškia, vat, nu, va taip, vat, 19 metais Niderlandai 70 žmonių, reiškia, civilių nužudė bombarduodami ir kad jie turėtų dabar atsiprašyti, tai vat, visi žudo, bet ne visus pamato, ne visi atsiprašo. Tai vat, nu, karas toks dalykas, norėjau ką pasakyti, kad po kažkiek metų išlenda tiesa ir ne viskas taip atrodo, kaip yra iš tikrųjų, vat, reikia laiko. Aukščiausias teismas padarė taip, priėmė tokį įstatymą Norvegijoje, kad žmonės, kurie turės nedidelį kiekį heroino, kokaino arba amfetamino ir yra narkomanai, kad jų nebaus policija. Jeigu jie yra narkomanai ir turi nedidelį kiekį narkotikų, tai viskas ok. Čia aš šitą straipsnį perskaičiau, sužinojau ir niekada nebūčiau tom patikėjęs, bet straipsnio pavadinimas skamba taip, kad vyriausybė nustos cenzūruoti filmus kine. Pasirodo, filmai nuo 1913 metų buvo cenzūruojami visi Norvegijoje. O dabar, reiškia, patys kino teatrai nuspręs, kokia amžiaus grupė skiriamas filmas ir vyriausybė jų necenzūruos. Neįsivaizduoju, ką jie cenzūravo, bet norvegai parašė, kad jie nustojo cenzūruoti filmus, kurie rodomi kine. Taip, kas čia neatsidaro? Taip, va, čia irgi toksai straipsnelis yra apie tai, ką kalbėjau prieš tai, kad norvegai, reiškia, išsinuomoja autobusus. Ir su tais autobusais važiuoja į Ukrainą ir veža pabėgėlius, veža vaikus. Ir tie vairuotojai norvegai, jie neturi policijos išduoto leidimo, kad galėtų vežti moteris ir vaikus, nes kai kurie iš jų yra bausti už seksualinius nusikaltimus. Ir kad vat apie 200 norvegų dalyvauja tose gelbimo operacijose ir kad ne visi turi policijos išduotus leidimus, kad jie galėtų vežti vaikus ir moteris. Tai vat, tokie vyksta dalykai dabar, apie tai norvegai rašo. Vyriausybė pasakė, kad taip vadinamas koronos sertifikatas iki kitos vasaros jisai bus, iki 30 dienos junio. Junis tai čia Liepa turbūt. Ir kad reiškia, pratęsiamas metams laiko, nes turėjo būti iki šių metų vasaros, bet pratęsė dar metams laiko. Ką tai reiškia? Nu, tai reiškia, kad bus jau va ir naujas variantas yra, tai matomai vėl bus visa zaviruha rudenį. Tas iš tikrųjų sertifikatas Norvegijoje buvo naudojamas 2 savaites kažkur tai gal Stavangerį ar kokiam mieste, jis nepasiteisino, bet kaip po toks jisai buvo, bet kaip aš jau minėjau ne kartą, nei kaukės, nei kažkas nebuvo Osle kažkokių apribojimų didelių. Tai va, tai ir koronos sertifikatas nebuvo naudojamas, bet jisai kaip po toks yra ir pratęsimas dar metams laiko. Tai čia yra straipsnelis apie tai,
kad Liz Hauk, jinai yra FRP lyderė, jinai sako, kad turi būti pasienio kontrolė, kad matytume, kas įvažiuoja, kokie vaikai. Ir reiškia, kad būtų kontrolė, nes norvegai važiuoja, aš taip suprantu, per ne norvegai atsiprašau, o ukrainiečiai važiuoja per Norvegijos sieną, kaip ir visi. Ir niekas nežino iš tikrųjų, kiek įvažiuoja žmonių, ginklų ar kažko. Tai norvegai vat, po beveik 1,5 mėnesio karo ir reiškia, beveik 2000 pabėgėlių nutarė, nu, kalba apie tai, kad visgi reikėtų įvesti sienos kontrolę. Vyriausybė įveda tokius naujus įstatymus, tokią naują tvarką koreguoja tiksliau, jinai buvo jau įvesta prieš 14 metų, bet reiškia, kalba eina apie tai, kad jeigu tu turi šuniuką konkrečiai, tai tu turi būti atsakingas ir turi turėti tam tikrą kompetenciją, kad elgtis su šuniuku tinkamai. Norvegijoje yra apie 565 tūkstančiai šunų ir kad keisis truputėlį tvarka ir kad nu, ne visi norvegai gražiai elgėsi su savo augintiniais, tai vat, bus truputėlį jiems, kaip pasakyti, pakeisti įstatymai, tikiuosi gerąją prasme ir viskas bus gerai. Yra tarp kitko Norvegijoje jau gal 5 metai kokie gyvūnų policija, vadinasi dyrinės politi. Ir oslinai tikrai yra, reiškia, jeigu kažkas negražiai elgėsi su gyvūnu, paskambini ir atvažiuoja gyvūnų policija ir tvarko reikalus. Tai va. Vėlgi naujas rekordas. Osle, Marštujos rajone, neblogas rajonas, už 14 kvadratų butą buvo paprašyta 2,5 milijono kronų. Jisai buvo parduotas už tokią sumą. Aš nesu tikras, kokio dydžio yra mano vonia. Tai aš spėjau, kokie gal 7 kvadratiniai metrai. Nesu tikras. Vonia nemaža, bet reiškia, butas vat, už tokią sumą tokia kaina, kas yra protų nesuvokiama, bet kažkas moka už tokią mažą erdvę tiek daug pinigų, aš manyčiau. Nu, tik to yra kaip yra. O čiagi kalba eina apie Širkinės miestelį, kuris yra šiaurėje Norvegijos, Finmarke, kur įmonės labai turi glaudžių santykių su Rusijos federacija. Ir taip kaip dabar yra sankcijos, vat matot, netgi biblioteka parašyta norvegiškai ir apačioje rusiškai, kaip ir gatvės. Ir taip kaip dabar yra įvestos sankcijos, reiškia, Rusijos federacijai, rusiškoms įmonėms, tai keli šimtai jau darbuotojų to miestelio ir gatvė, matot, yra rusiškai irgi parašyta ir norvegiškai, keli šimtai gyventojų jau neteko darbo ir panašu, kad dar iki 600 gyventojų neteks darbo, tai kerta labai stipriai per norvegišką ekonomiką, dėl to, kad norvegai ir taip labai sunkiai prisivilioja gyventojus tiek norvegus, nu šiaip norvegai, kaip sakyt, bėga iš šiaurės į Oslą, į pietus labiau, iš tos Norvegijos, kur pusę metų saulė šviečia, pusę metų nešviečia tamsų būna, tai vat, o kai dabar yra ir dar darbo trūkumas, tai nu, dar bus blogiau su ta vieta šiauriai Norvegijos, nes nu, kai nėra darbo, tai nesvarbu, kokias tu išmokas gauni iš valstybės, bet pusę metų išėti į lauką ir matyti, kaip yra tamsu, tai nu, labai ir per smegenis kerta stipriai ir šiaip ten gyventi liūdna. Nu, ten kaip Sibiras tik taise, kad nu, kad norvegiškas Sibiras, bet šiaip tai nu, liūdna tokia situacija. Tai vat. Čia rašoma yra apie tai, kad norvegai seks danų pavyzdžių, nes norvegai kaip ir danai turi pinigų daug. Pavyzdžiui, Norvegijoje 414 dienų užtrunka, tuo tarpu kai Danijoje 176 dienos, kol tu gauni, taip sakykim, tuos vaistus, kurių tau reikia brangius. Nu, užtrunka labai smarkiai laikas, kol tau jos paskiria, tai norvegai ir sako, mes turim pakankamai pinigų ir užtenka, kaip sakyt, malt šūdą, geriau reikėtų tos pinigus duoti žmonėm, kad nu, greičiau vyktų viskas, nes labai ilgai užtrunka. Taip, čia šitas ne apie nieką, šitas irgi. Tai vat, ir paskutinis toksai video yra apie, kurį norvegai parodė. Apie kiaulių draugystę, meška,
Konektikute įsiveržė į keulių aptvarą ir norėjo užpulti keuliuką, ką jis ir bandė padaryti sėkmingai. Keuliukas, aišku, ne pirštų darytas buvo, tai jisai priešinosi. Ir meška pamatė, kad keulė priešinasi, nebus taip paprasta, kaip galvoja, ir po to į pagalbą atėjo keulė numeris 2. Ir meška suprato, kad truputėlį neten pataikė ir keulės buvo pasiruošusios, kaip sakyt, gintis. Ir meška suprato, kad reikia dumti. Tai va, nežinau, ar čia galima sakyti, kad čia rusų meška, o keulės yra ukrainiečiai. Bet su keuliam tai buvo, keulės apsigynė, su kuo mes jas ir sveikiname. Tai vat, kai nepasiduodė, visko gali būti. Bet asmeniškai aš tai sunkiai įsivaizduoju, kad, pavyzdžiui, nu, šiaip karas yra blogai ir būtų gerai, kad jisai baigtųsi ir toliau nesitęstų, bet aš sunkiai įsivaizduoju, kaip ukrainiečiai laimi karą ir iškelia vėliavą Maskvoje savo, bet, nu, bus matyti. Taip, dabar apie kelionę į Prancūziją. Aš Prancūzijoje nebuvau 2 metus ir ką aš ten pamačiau, kaip man viskas pasirodė po ilgo nebuvimo. Tai jo. Pirmas dalykas tai yra, ką aš pamačiau Monake, kad yra irgi stumiama labai stipriai elektriniai automobiliai, kad gatvės yra irgi daromos vienpusės ir pavyzdžiui Monako centre yra kazino pagrindinis ir ten buvo toksai žiedas, kur galima buvo žiedo apvažiuoti. Ir prie to žiedo mašiną statydavo žmonės, kurie gyvendavo Hotel Le Paris viešbutyje. Tai dabar tą žiedą panaikino, jis buvo žalias, ten augo palmės, žolės, gėlės. Tą žiedą panaikino ir padarė tokią marmurinę aikštelę, išklojo marmurų plytelę. Tai va, tai ten mašinas dabar važiuoti negali, nu kaip jos gali pravažiuoti, bet nėra žiedo, tai va tą dalyką sumažino. Po to atsirado kai kurios gatvės Monake irgi, kur buvo dvipusis eismas, dabar yra tik vienpusis, arba buvo 2 eismo juostos, atsirado 1 eismo juosta, tai va tas irgi dalykas daėjo ir iki ten. Jo, vienintelis dalykas, kuris liko, kaip jau ir daug metų mes jį stebim, tai Zverevas liko gyventi savo vietoj. Kas yra Zverevas, neįsivaizduoju, bet Zverevas gyvena ten, kur anksčiau ir gyveno. Taip pat jūroje yra statomas irgi baisus toksai kompleksas, reiškia, būtų. Tai vat, pinigai, kaip sakyt, nugali ir viskas keičiasi. Taip, man nelabai patinka, kaip ten keičiasi, bet taip yra. Pačioj Prancūzijoj, būdamas tenai savaitę laiko, mačiau 2 ukrainietiškas vėliavas. Tuo tarpu ukrainietiškų automobilių mačiau labai labai daug. Automobiliai, kaip vienas rusas, su kuriuo aš kalbėjau, jisai Prancūzijoje gyvena 32 metus, iš jų beveik 9 metus tarnavo Prancūzų legione, dabar turi savo maisto parduotuvę, kur yra visokių rusiškų prekių, tai aš ten ir Boržomo radau, ir Tarhūno, ir Baikalo, ir šiaip visokių rusiškų prekių, ir lietuviškų, ir ukrainietiškų. Tai va, ką jisai pasakė apie atvažiavusius ukrainiečius, kad sako, jie atvažiuoja su tokiom mašinom, gerom ir naujom, kad tokių dar pardavime nėra. Nu, aišku, jos yra pardavime, bet automobiliai tikrai labai rinktiniai, kuriuos aš mačiau. Ir vienas dalykas, ką aš pastebėjau, būnant Cap Ferrat pusiasalyje, pats mačiau, tik vat, nufilmavau 2 video iš to įvykio vietos ir padariau pauzę filmuodamas. Tai pauzė buvo tada, kada aš su policijos pareigūnais kalbėjau. Esmė, kad atvažiavo moteris, ukrainietė, su Porsche Cayenne, pasistatė automobilį taip, kaip pas save Ukrainoje, ant pėsčiųjų perėjos ir nuėjo pirktis maisto. Atvažiavo policija labai greit, nežinau, kaip jie ten taip sureagavo greitai. Ir išrašė į baudą. Aš paklausiau, kai jie tik atvažiavo, sako, čia gerai, kad taip pasistatė mašiną. Sako, ne, čia jūsų mašina, sako, ne mano. Išrašė į baudą, aišku, tos baudos niekas nemokės, nes, nu, kaip sakyti, šalyje vyksta karas, ne iki baudų mokėjimo, bet esmė, kad ta moteris gavo baudą, jie atėjo iš parduotuvės, aš ją irgi vėl nufilmavau. Slava, ir jinai ramiai nuvažiavo. Tai va, tai, kaip sakyti, tasai posakis, kad, kaip sako, savis šaudė į savus, jisai man dabar truputėlį kitaip atrodė, nes šiuo metu žmonės Ukrainoje, kokie ten bebūtų, geri, blogi, nesvarbu, bet jie kovoja, žūsta, o tuo tarpu kiti žmonės važinėja po
užsienius ir savo gerai gyvena, kol kažkas kovoja už jų valstybę. Tai man tas labai labai neskaniai pasirodė ir visi tie automobiliai brangus, prabangus, tai nu, labai man negražiai atrodė, bet kaip sakyt, jų reikalas, ne mano reikalas, Dievas yra, tai jie patys tegu išsiaiškina. Tai vat, ką dar pastebėjau, kad yra tas pusiasalis Kapferato, jisai, nu, ten gyvena daug rusų, daug ukrainiečių, aš taip supratau dabar irgi, nes ten irgi automobilių nemažai mačiau. Tai vat, aplink tą pusiasalį visą apėjau ir pamačiau labai daug kakučių šunų, ko anksčiau nematydavau, nes aš ten kasmet būdavau, kasmet vaikščiodavau, viskas buvo gražu švaru, o dabar matomai su pabėgėliais, kurie atvažiuoja su naujais prabangiais automobiliais, atvažiavo ir kultūra tam tikra, ir jų ten yra iš tikrųjų labai daug, tiek rusų, tiek baltarusų, nesuprasi, ukrainiečių atsiprašau, nesuprasi, kas yra kas, nes jie kalba rusiškai visi, kiek aš girdėjau. Taip pat, tai va, tai atsivežė savo kultūrą ir taip kaip jie yra labai turtingi, elgesi kaip nori, moka baudas arba nemoka ir toliau savo tvarką palaiko. Nu, aš bent jau taip mačiau. Taip pat pastebėjau vieną moterį Nicoj būdamas, kuri turėjo du vaikus mažus ir jinai kalbėjo rusiškai, nežinau iš kokios jinai šalies, ar iš Rusijos, ar iš Ukrainos. Jinai negražiai kalbėjo su vaiku, savo vaiką mušė, gazdino, kad išmės jo paspirtuką, taip, vidury gatvės, vidury dienos. Aš bandžiau filmuoti, bet taip kaip jinai buvo toli, tai ten nelabai kas išėjo nufilmuoti. Bet esmė, kad nereikėtų po to stebėtis, kai vaikų tarnybos atima vaikus, ar iš lietuvių, ar iš kitų užsieniečių, nes jie elgiasi savo šalyje, tapsnė, jie elgiasi svetimoje šalyje taip kaip savo, nes galvoja, kad jie gali viską nusipirkti ir tai yra normalu, bet nu, man tai atrodė nelabai normalu. Tai va, tai būdamas Lietuvoje prieš porą savaičių, aš neradau nei Tarhūno, nei, reiškia, Baikalo limonado, nes jie, nu kaip, jie yra šiaip gruziniškos gamybos, Gruzijos, bet tas konkrečiai, kur aš geriu, jis yra rusiškas. O Prancūzijoje aš radau ir vat kalbėdamas su rusu, kuris turėjo tą parduotuvę savo maisto prekių Nicoj, vadinasi Utatjanai, tai va, jisai man ką pasakė, kad sako, bus labai negerai Prancūzijoje, nes maisto kainos kyla. Ir sako, dabar prancūziškas batonas kainuoja eurą, sako, kai pakils iki 3 eurų, sako, šitie žmonės, jie išeis į gatves ir bus katastrofa. Sako, aš pats planuoju išvažiuoti į Rusiją gyvent, nes nu, jis ten papasako labai gražiai nupiešė Rusiją, aš nežinau, kiek tame tiesos, nes kai šalyje gyveni, tai atrodo vienaip. Bet iš kitos pusės, jeigu bus tai Prancūzijoje, kaip jisai nupaišė viską, tai galbūt Rusijoje ir nebus tai blogai, nes ten yra daug arabų, yra daug čečenų. Yra visokių baisių rajonų ir jeigu jie pradės eiti į gatves, tai nežinau, kaip policija susitvarkys, tai galbūt jisai ir teisus yra. Dar būdamas vat Prancūzijoje, klausinėjau žmonių, gal kokius 8 žmonės apklausiau, iš jų 6 buvo prancūzai. Visi sakė kaip vienas, kad bus išrinktas Makronas. Aš klausiau, kodėl, jis sakė, todėl, kad Makronas nėra toks didelis blogis kaip kiti. Tai vat, ir girdėjau kažkur, mačiau YouTube irgi, kad Prancūzijoje pardavinėjo po 2 butelius, reiškia, aliejaus žmogui. Tai vat, tą dalyką man patvirtino žmogus Nicoje. Jisai pasakė, kad Nicoje tikrai taip yra. Aš to Nicoje netikrinau, bet kalbėjau su kitu žmogum, kuris gyvena Kapferate. Pasakė, kad ne, gali parduotuvį pirkti kiek nori ir nėra jokios problemos. Tai, nu, visaip matot būna. Tai skiriasi, kaip sakyt, vieta nuo vietos, vieta vietai nelygu, bet jau tokie prasideda ribojimai, girdėjau ir Vokietijoje kažkur kažko neduoda pirk kiek nori, tai nenoriu labai gazdinti, bet jeigu užsipirksite dabar maisto, tai gal rudenį mes galėsime vieni su kitais, kurie gyvena Osle arba aplink Oslą, keistis maistu, jeigu bus kažkoks trūkumas, aš turiu nemažai medaus, nes mano žmonos tėtis yra bitininkas. Tai gal ateis tokie laikai, kai keisime medų į grikius arba cigaretės į degtinę, nežinau, bet esmė, kad būtų gerai turėti mažą ką, daiktai, kaip sakyti, ilgai negendantis. Tai va. Ir taip kaip aš šį kartą pamačiau Prancūzijoje labai daug ukrainietiškų automobilių numerių ir Lietuvoje irgi, tai galvoju, gal dabar mes, kuris laikas, kol tų numerių ukrainietiškų labai daug yra visur, gal mes pradėkime fotografuoti, jūs pradėkite fotografuoti ir siūsti man ukrainietiškus numerius, aš juos rodysiu savo laidose, nes kiek girdėjau, Zelenskis išleido įstatymą, kad žmonės, kurie išvažiavo po 24 vasario dienos, kai prasidėjo
kariniai visi veiksmai, kad jie, reiškia, bus nuteisti nuo 5 iki 10 metų kalėjimo, nes jie pabėgo iš savo valstybės. Tai jeigu mes tokius numerius fotografuosim ir viešinsim, gal Zelenskijui bus paprasčiau sugaudyti tuos desertyrus, išdavikus valstybės, tai prisidėtume taip irgi prie pagalbos ukrainiečiams, kurie žūsta kare ir priversti bėgti iš savo šalies ne naujais automobiliais, o pėsčiomis. Tai va tokia mano iniciatyva būtų, nes tie žmonės, kurie važinėja tais automobiliais, tai ten tokie jų snukučiai, kad ojojoj, man jie labai tai pasirodė įdomi. Tai va, tai galite man numerius siūsti per Telegram programą, ten mane rasite po niku Rusai puola, jeigu lengva atsiminti. Taip pat galite rasti mano YouTube kanalą YouTube'e, nes su Karžygiu aš esu pasirašęs 25 metų sutartį, kad ruošiu laidas pas juos, o po to, kaip sakyt, galėsiu pats atskirai ruošti, tai kaip sakyt, galite pas mane prisiregistruoti kanale, nes mano kanale šiuo metu yra 32 prenumeratoriai. Įveskite YouTube'o Katino žinios iš Norvegijos ir mane tenai rasite labai lengvai. Tai man būtų įdomu, jeigu man būtų linksmė, jeigu pas mane daugiau būtų prenumeratorių. O kur jūs žiūrėsite laidas ar pas mane ar pas Karžygį, tai skirtumo nėra. Svarbiausiai, kad žmonės išgirstų, ką aš noriu pasakyti. Tai va, tai turbūt tiek šitam kartui. Ačiū, kad klausėte, ačiū, kad remiate mus ir ačiū, kad esate sveiki, optimistiški, gerai nusiteikę. Tikėkimės, kad viskas baigsis ir mes toliau gražiai gyvensime. O kol kas tai siūlau galvot labai, ruoštis rudenį ir susitiksime po savaitės naujoj žinių laidoj. Tai ačiū, kad klausėtės. Saugokit savo vaikus, mylėkite mamas, tėvus, artimus ir iki pasimatymo. Iki.